Na, pasišnekėsim, supranti, apie mūsų kaiminystę. Nes vis tiek tam tikri įvykiai įvyko ir vėlgi, tiesą sakant, pradėti reikia, ko gero, būtų pratybų zapat, dėl kurių irgi pas mus to jau tokia psichozė išsuko, kad Jėzau, Jėzau. Geriau būti pasirūpę, bet I say than sorry. Algi, žinok, aš tau pasakysiu labai paprastai. Matosi, kad, sakym taip, viešoji zapat pratybų dalis, turint galvoje, kaip ir kada tai buvo pradėta viešinti, tiek Rusijoje, tiek Baltarusijoje. Labai aiškiai buvo paskaičiuota į panikos ir psichozės sukelimą tiek Baltijos šalyse, tiek Lenkijoje. Aš tiesiog priminsiu, kad apie zapat pratybas labai daug pradėta šnekėti dar pernai metais, bet tiksliai pasakysiu, bet kažkur tai vat panašių laikų. Rudeniop, kada Lukašenka jau struškino visus savo oponentus. Ir tada jie pradėjo kartu su Putinu pedaliuoti temą, žinai, kad čia vakarai NATO žvangina ginklais prie mūsų sienų. Ir mes dabar padarysim tokį zapad, žinai, kad čia visiems bus... Jo, ir tą naratyvą mus iškiai paėmė. Prisimink, kad pas mus irgi apie zapad pradėti rašyti irgi dar pernai metais. Ach, čia bus zapad, ach, čia bus zapad, ach, čia bus baisu, ach, čia, žinai, galbūt vėl bus užgrobimas kažkoks. Tai, nu, aišku, prie to dalyko smarkiai prisidėjo vėlgi Putino labai talentingai sukurta psichozė dėl kariuomenės telkimo prie Ukrainos sienų. Tai ir iš tikrųjų, kai sakoma, visi čia to zapad laukia ir tebe laukia, nors formaliai jisai prasidėjo už vakarą, jeigu aš neklystu. Man kai sakai, tu sakai, kad tik pernai pradėta šnekėti tada, kada prasidėjo zapad. Ne, bet tiesiog konkrečiai apie šitas pratybas ir jų demonizavimas tam tikras, netgi iš mūsų pusės. Nes iš tikrųjų, sakau, tai sausio mėnesį buvo Putino Beros spaudos konferencija apie tai, kažkur tai ten irgi pavasarį, irgi kartu su Lukašenka, kaip šešimt, penkis kartus buvo susitikę, praktiškai visuose tuose sutikimuose buvo kalbos apie pratybą, žinai. Mes čia, žinai, stiprinsim, rengsim, panašiai. Sakau, ir mūsiškai perėmė tą naratyvą, ar čia, žinau, tokios baimė, panaši baimė tikriausiai buvo tik tai prieš užpraeitas pratybas, kurios buvo... 16 metais, atrodo, buvo. O prieš tas, kadangi dar buvo visiškai karas Ukraino labai šviežias dar, Amerikoje buvo visiškai neaišku kad politinė situacija ir vat, ten tikrai buvo, na, tam tikra rizika buvo. Žinai. O dabar tai atkreipdėmėsi, kad kaip NATO reaguoja į tai. Visiškai ramu. Ir yra suprantamas dalykas, kodėl, nes nepaisant to, tiesa, vat, kaip įputinėja, žinai. Juk viešai, žinai, šnekama, kad mes čia surengsim pratybas, kuriuose dalyvaus 200 tūkstančių karių. Čia tą dalyką viešai šneka Rusijos ir politikai, ir gynybos ministerijos aukščiausiai pareigūnai 200 tūkstančių. Reikia to atkreipti dėmesį pas mus, kada rašoma apie pratybas, irgi visur kartuojame, kad va čia, žinai, Baltarusijoje bus maždaug 200 tūkstančių. Nu, nebus tiek. Nebus. Vat čia aš įdedu žemėlapiuką Lenkų gamybos, Lenkų karinio analitiko tokio Arkadijaus Vilko padarytas, bet tiesa, tu kur daug, yra tiesiog, man jis taip po ranką pasitaikė. Pratybo zapat vyks nuo Suomijos sienos iki netgi Šiaurės Kaukazo, kažkur tai. Ir Rusijos taip pat gilumoje netgi vyks. Tradiciškai, visada tai buvo. Bet tai Baltarusijoje rusų karių, tiesiog, skrai, Baltarusijoje pratybos dalyvaus kažkur tai 12,5 tūkstančio karių. Rusų ten jų bus 2,5 tūkstančio ir dar viena kuopa iš Kazakstano, Kazachų. Iš viso bus 15 poligonų per visą Rusiją, Baltarusiją ir Kaliningrado sritį. Nu, aš kaip skrai nuo Rusijos, kaip ir paminiu. Ir ne vienam iš tų poligonų vienu metu nebus daugiau negu 6,5 tūkstančių karių. Kitas reikalas, kad kadangi tai vyks vienu metu, tai aišku, jų bus daug. Šalia to bus didžiulė logistika pasitelkta. Nes supras, kad aš dabar bijau sumeluot, bet man atrodo, kad vienam kovinė linijoje esančiam kariui tenka ar tai 6 ar 7 remiantis. Nu, čia toksai bendras. Aš galiu tiesą suklysti, nes jau seniai žiūrėjau šitą skaičių, bet iš tikrųjų jis yra įspūdingas.
Ir kai kalbame tuos 200 tūkstančių, tai čia su visais kariniais geležinkeliečiais, transportininkais, štabais, ryšininkais ir viskuo. Mhm. Viskam įspūdingai. Tačiau at, yra, į ką atkreipia dėmesį at, vakarų analitikai. Tai kad Rusija neproporcingai daug naudoja būtent šitose pratybose vat, įvairių šitų specialių ne specialių pajėgų, bet specialių kariuomenės rūšių. Tai yra ryšininkai, kovos radioelektroninės kovos specialistai, inžineriniai daliniai, logistiniai daliniai, medicinos daliniai. Ir vat, jie, būtent, sakau, neproporcingai daug. Mhm. Realiai taip yra vertinama, kad atsižvelgus būtent iš tų specialių techninių rūšių karių saudojimus, tai jų kiekis, kuris yra išleistas, jisai atitinka ne 200, kokius 400 tūkstančių. Tai yra, tokiam kiekiui valdyti yra vat, parengtos visos štabinės, logistinės ir ryšių pajėgos. Čia primena kadrinė divizija, ne, kai divizija nėra pilnai komplektuota, tai karininkai yra. Ne visai taip. Čia sakyčiau taip yra, kada tu, kada pastai, pavyzdžiui, kokia nors kuopa, pavyzdžiui, imituoja bataliono taktinę grupę. Va, tai yra, tu paleidi, tai, ir dvieją aš pasižiūrėjau čia, irgi sąrašas ten tų visų dalinių, kur dalyvauja, aš dabar nevardysiu čia visų, jie nieko nereiškia, žinai. Bet internete galima laisvai paimti, žinai, surašyti.